Labas vakaras, ką mintys, tai tokios, kad mes eilinės rungtynės gaunasi pas mus, kai prasideda rotacijos, mes einam, smengam į duobę ir bandom ieškoti tų priežasčių, bet sunkiai sekasi, nes ir šiandien matėme irgi turėjom tą pačią problemą su varžovų fiziškumu. Žaidžia fiziškai, agresyviai ir mus išstumdavo iš kai kurių situacijų, gynyboje mum būnant įstumdavo į tokias situacijas, kokias nenorėdom. Tai čia buvo didžiausia ir problema, nes mes, jeigu nesiginsime taip, kaip paskutiniam ketvirtyje 6 minutės, mums bus sunku su kiekvienai žaisti. Taip čia turim daryti išvadas ir labai greitai. Tą darom, kartais treniruotėse tas atrodo tikrai neblogai, bet šiandien ypač vienu momentu pirmam ketvirtyje tai atrodo labai blogai. Trenerio, galima sakyti, kad tokia neįprastinė varžovų rotacija, tokia trumpa varžovų rotacija, tokie aukšti žaidėjai, kiek ir išmušė iš vėžių jūsų krepšininkų? Tai čia ir gavosi tas toksai fiziškumas, jų kaip ir persvaro mes negalėjom, tos persvaros, kurios turėjom, negalėjom aplošti. Nei perimetre, nei po krepšiu. Irgi, galima sakyti irgi, kad prametėm ir gerų metimų, ir laisvų metimų, ir susikūrė, ir iš po krepšio, ir nuo tritaškio. Varžovai irgi pataikė, ir Valinskas tritaškį susirena, ir Tarolis susirena. Daug gali surasti tų momentų tokių, bet apie pačią, kaip sakau, mintį, idėją, ką treniruojamės, kaip norim ir taip toliau. Apie tai yra kalba. Kad varžovai žinojom, kad bus žaisti aukštų penketų, žinojom, kaip norim žaisti ir taip toliau. Faktas, kad ne visada gavus. Ar buvo planas pabandyti nuvarginti varžovus? Taip, norėjom ir laikėm tą presiją ir taip toliau. Vienu momentu tą blogą tokią atkarpą turėjom, kada norėjom keisti žaidėjus, bet niekaip nesugebėjom padaryti, turėdami dar vieną baudą, kad padaryt, negalėjom padaryt, minutės per traukėlių nėra, nesugebėjom padaryt baudos, kad sustabdyti, ir jie padarė irgi atkarpą tokią, ten 7-0. Tai, o čia viskas tokiuose smulkėse detalėse kartais paprastą dalyką, padaryti baudą reikia, nesugebėjom. Nežinau, kad čia vidinis komandos dalykas, bet nesileisiu gilesnės detalės. Kalbėjote, jog buvo ir tų pokalbių su kai kuriais komandos žaidėjais apie jų pasirodymą pastaruoju metu. Tačiau akivaizdu, kad kai kuriems krepšininkams dar nepavyko to perlaužti žaidimu ir demonstruoti geresnį. Kalbam individualiai, žiūrim visi kartu ir video, analizuojam ir prieinam prie tų sprendimų ir sutinkam, kad taip, ne. Kai kuriuose situacijose padarom išvadas, atsiranda kažkokios naujos bėdos, vėl ieškam, nesėdim, taigi analizuojam tą žaidimą ir treniruotėse, ir rungtynėse, taip kad, laiko mažai. Dabar bus labai sunku žinti tą antrą vietą, kiek svarbu reguliariam sezone antrą vietą. Čia, manau, faktas, kad yra visada pradėta aukščiau, gal psichologiškai yra geriau ir pirmas rungtynės play-offų tu žaidi namuose visada, jeigu užėmė aukštesnę vietą, kuris tai etapas bebūtų. Tai vienas dalykas, bet dabar kaip žinom, kad play-offai yra sutrumpinti, tai čia vėl reguliarus yra reguliarus, play-offai yra play-offai. Taip kad vėl ten daug labai įsijungs ir psichologija ir tas faktorius. Gali būt, kad kai kurie žaidėjai jau tų atmetamųjų laukia, nes pasižiūrėjus į Kūno kalbą, kai kuriam galbūt stinga paprastos motyvacijos žaisti, kai atrodo jau čia pat atkrintamasis. Nemanau žiūrint ir taip toliau. Paklauskit žaidėjų. So what's your thoughts about the game? A very important game, the win for us. We play without three very important player and most experienced player in our team. But I'm very proud how we handled that situation, and we controlled the game until last 2 minutes, and we make some unnecessary turnovers. But if we see whole game, I'm very satisfied. Žaidėme be trijų žaidėjų, bet kontroliavimo rungtynės ir tuo didžiuojasi. Kontroliavimo rungtynės iki paskutinių 2 minučių, tada pridarėme daug nereikalingų klaidų ir varžovai mus pasivijo.
Coach, were you surprised that Rytas did not play fast basketball that could tire your team during the game and the tempo of the game was suitable for your team? You know, you play how your opponents allow you. I think that we run well, and for sure at the end of the game they press us and we made some turnovers, but I don't think so that they play slow. Okay, it was I think a very intensive game from our side, and very important for us that we show again that we can compete with top level team in Lithuania. Klausimas buvo apie tai, ar treneriai nustebino, kad varžovai nenaudoja spaudimo. Treneris sakė, žaidžiam taip, kaip leidžia varžovai. Didžią mačo dalį žaidėm aukštų tempų ir nemano, kad Rytas žaidė lėtai. Pasidžiaugė taip pat tuo, kad įrodėme, kad galime kautis aukščiausių lygių varžovai. Paulius Valinskas shows amazing performance during the last 6 or 7 games. How is he using that chance that he is now getting because of the smaller rotation in the guard position? Well, like you said, he played very well. He used that situation, and but first of all, I believe in him. He is very, very professional guy. He's living for basketball, and if he continue act like this, practice like this, for sure he will make good career. Klausimas buvo apie Pauliaus Valinsko gerą žaidimą. Treneris sako, kad jisai puikiai išnaudoja savo šansą, yra labai profesionalus, darbštus vyrukas, ir jeigu toliau taip dirbs, žais aukščiausiame lygyje. Seems like every game you having one less player when you got don't tell like this. I think that Jamar is sick, and I hope that he will be with us for Wednesday game, and we will wait for Simas and Stefan Sinovic. Klausimas buvo apie traumas, treneris sako, kad Džemaras serga, tikisi pamatyti trečiadienį, taip pat lauks Simo ir Stefano Sinovic.